Vidaus reikalų viceministras ramina, kad užsieniečių teisinės padėties įstatymas kaip tik suteikia daugiau saugumo. Ir aiškina, kad tokios iniciatyvinės grupės šaršalą kelia, nes nesupranta įstatymo arba tiesiog žaidžia žmonių emocijomis prieš rinkimus. Mūsų projektas kaip tik reglamentuoja labai aiškiai sugriežtintą perkelimo tvarką su numatytais papildomai saugumo patikrinimais. Šis įstatymas niekaip nesprendžia patys perkelimo skaičiaus. Ir Lietuva ir anksčiau dalyvavo tarptautinėse pabėgėlių perkelimo misijose, tik nebuvo šios tvarkos, kaip tos pabėgėlius galima buvo perkelti. Todėl buvo daugiau grėsmių, kad perkelti asmenys gali netitikti mūsų saugumo reikalavimą.